Pasaulį prisikėlusi Kristų ir perkėsi pasaulį malonį. Graž, labai gražiai skam. Bet kaip susiduria asmeniškai, galvoja, tai aš nieko čia negaliu. Jie va, jie ten, o ten kampe, kur aš veidų nematau, jie ten gali, jie ten... Arba ten Antanas va sėdė su baise barzda, supranti. O, kietas vyras jisai gali. Aš kalbu apie, aš nežinau kaip jum, bet man tokia psichologija dar tikrai užėjau. Aš tai ką aš čia? Sižiuoju ir nieko, kas tada? Ir nieko tada blogai. O iš tikrųjų tai nereikia net klausti, nei vertinti nereikia. Dievas mums kiekvienam turi misiją viskas. Man turi ypatingą, kiekvienam iš mūsų ypatingą misiją. Kokią misiją? Būti Dievo žmogum. Ir ką jis per mus padės? Visiškai nesvarbu. Mes norim rezultato ir viens kito įvertinimo. Mums labai svarbu, kas mane kaip įvertins. Bet ne čia esame. Tai už tai dabar kalbam apie šventą dvasą, tai, sakysim, čia kūnas, ar ne, tai iš kūno eina labai daug tokių, iš tos psichikos eina labai daug tokių dalykų, kurie dėl mūsų sužeistumo mums tiesiog stabdo, mums trukdo būti Dievo žmonėmis, būti tikrąją bažnyčią pasaulyje. Ko reikia velniui? Velniui to reikia, kad nebūtų be tikrąją bažnyčią pasaulyje. Tai už tai šitai vietai, kuo labiau pažinsime, ką sako šventasis raštas ir ką sako bažnyčia, tuo labiau mes iš tikrųjų tapsime tikraisiais bažnyčios nariais. Tuo labiau atstovausim bažnyčią, tuo labiau išreikšim savyje bažnyčią, tuo labiau šventoji dvasia per mus veiks. Ne nuo mūsų išminties, ne nuo mūsų supratimo, net ne mūsų žinių, visiškai ne nuo to priklauso. Paprasčiausia, nuo paprasto, bet to nuo širdumo, tokio atsiverimo Dieve, tu mane pašaukiai, tu ir veiki mane. Bet čia yra labai sunku. Lengva pasakyti. O tai paimti ir patikėti, kad Dieve dabar mes sugalvosim, čia visi susirinkę už kažką pasimelsim ir įvyks. Lengva ar ne? O čia šventosios dvasios vedimas. Mumise visuose šventoji dvasia paskelbė. Ir čia va katalikų, kad bažnyčios katekizmas, o storas. Čia aiškiai parašyta, bažnyčios mokymas, visi krepia, kad šitėtų iš šventoji dvasia. A čia šventas raštas yra Jėzaus žodis, nu, ne tik Dievo žodis, jis tai. Ir parašyta visi šventosios dvasios šventovė. Nu ir ką dabar šventosios dvasios šventovės? Padarysim kokius stebuklus, jūs čia. Aš šitaip šaržuoju šiek tiek, kad mes negalim reikalauti, Dieve, dabar aš tavo vardu padarysiu stebuklą. Čia, ne, čia jau tada bus negera. Čia jau puikybė tokia, ne. Bet paprasčiausiai tikėt, kad Dievas yra mano tėvas, kuris veikia manie, mylėdamas mane. Tai va čia ta kova su kūnu. Šiaip, kad mano kūnas silpnas, aš pats silpnas, linkęs į visokius dalykus. Tai yra aistros mane tampa, ne, katekizmas gerai rašo apie aistras. Kokios aistros? Aistrų labai daug yra. Labai daug. Ir baimė, ir puikybė, ir godumas, ir, nu, ir savisauga, kaip pausta, tai savisauga labai įvairiai gali pasireikšti. Labai stipriai savisauga pasireiškia, ne. Tas pats godumas gali būti priskirtas prie savisaugos. Ir, ta, aišku, mes viską aistrą pasakom, tai galvoti, kad paleistų vystę, bet ir pyktis aistra yra. Ir nuliūdimas gali būti aistra, ir tam tik iki desperacijos labai daug aistrų ten tų įvairiausių gali būti. Ir jos mane tampo įvairiais būdais. Nuoskauda, kokia nors įsigali širdienė ir panašiai. Tai vėlinai tampa tam tikra aistra. Gali būti žiūrint kokio lygio tą nuoskaudą, gali būti kaip emocinis sužeidimas, gali pasakyti visiškai mane tampa įvairiais aistra ir taip toliau. Tai su to kūnu labai, labai sunku būti kovoti, tampa kovoti. Ir kokiu būdu galiu kovoti? Pirmas dalykas nusižeminimas. Šventoji dvasia, ką padaro, pažįstant Dievą, įkvėpė mane nu, tikrai nusižeminimas. Kaip mes kalbam apie nusižeminimą, kaip mes kalbam, kad galvom, tai kaip reikia atrodyti, kaip turi atrodyti nusižeminęs žmogus. Varstytis galvą pelenais, daužyti krūtinę, ašutinę nežiūrėt ar dar ką nors. Neteisybė iš tikrųjų. Nusižeminimas tai priimti pirmiausia, kad iš tikrųjų Dievas mane myli. Labai sunku patikėti, patys žinau. Priimti, kad Dievas mane besąlygiškai myli. Įsivaizduot, aš
Šito labai dažnai yra egzortas, aš jau iš asmeninės patirties tai galiu pasakyti. Pjauna, netrodo, kas aš toks, kad tas pasimelčius? Nu, kas aš toks? Kodėl Dievas turi klausyti? O ką čia, ne puikybė? Su puikybė didžiulė. Jeigu Dievas pasakė, prašykite ir gausite, ieškokite rasti, belskite bus atidaryta. Arba parašyta, atleisit nuodėmės ir jums bus atleisti. Tai ko čia tas turi? Bet jinai kiek įgauna veidų tą puikybę? Iš vienos pusės, atseit nusižemini, kas aš toks, kad Dievas išklausytų. Bet iš tikrųjų tai užrišė Dievą ir burną į rankas ir ką tik tai nori. Nes aš nusprendžiu, per ką Dievas turi veikti. Įsivaizduoju. A kas aš toks, kad aš nuspręščiu, per ką Dievas turi veikti? Arba kaip turi Dievas veikti? Įsivaizduoju. Ir kitas dalykas, tai jeigu tas nuolankumas, tai jis tikras būtų, ne, tai nu tai einu ir prašau, aš pati pasigailiu. Tad priimti, kad Dievas veikia įvairiais būdais, bet tikrai veikia, tad šventoj dvasia įkvėjo iš tikrųjų kovoje, tai pirmas dalykas, nuolankumas yra, nėra kažkoks tai savęs daužimas. Daužimas čia nieko nereiškia, Dievas manęs nedaužo, Dievas mylima. Tas daužimas ir savęs pjovimas ne iš Dievo. Tikrai autentiškai galiu pasakyti, jis gerų, jis rezultatų neduoda, jis labai blogus rezultatus duoda, nes neurozija varo. Paskui vaistus reikia gerti. Tikrai, nes jį varo depresija. Niekam tikęs. Už tai, kai apie tos atsiskyrius kalbam, čia gal šiek tiek iš šono, ne, bet labai svarbi tema, ten dykumų tėvai, taip toliau, ir į tą maldelę, Viešpatie Jėzau Kristo pasigailėk manęs nusidėlė. Bet tai nėra pjovimas. Tai yra tiesos pažinimas visai kas kita. Aš žinau savo skurdą, bet tame skurde veikia Dievas. O čia yra atvirumas šventai dvai. Tame skurde Dievo didybė neišmatuojama ir šitame skurde Dievas mūsų išklauso. Jis mūsų myli. Tai su to kūnu štai kovojant pirmiausia prašyti reikia nuolankumo malonės. Daug Dieve tikro to paprasto nuolankumo, kad aš sutinku, kad tu manyje veiki, aš sutinku, kad tu mane naudoji, va tokiai niekam. 100 kilogramų mane pakėlė. Na vis tiek geras eina. Kitas žiūrėkit, kad vos paeina, su lazdėle žmogus eina. A gal jo malda. Žmogus, jeigu tik išdrįsto, ne? Dievas puikiausiai darys tą, ką jis nori padaryti, nes taip žmogus to nuolankus. Bet kaip sunku būti nuolankiam. Norisi pirmiausia, aš čia stovėsiu gerai, jausiuosi čia, šį bei tą pasakysiu, čia žmonė. O tada jau. A iš tikrųjų tai ne. Būtent šventoji dvasia pažadina pažinimui, tai yra kova. O čia yra kova, tikroji giluminė kova. Jeigu turėsit laiko, tai pasisakykite, reikia tos dykumų tėvus ir ten, iš tikrųjų, nu, jie pripažįsta, jie tai daug labai ir klaidų padarė, jie įdami tuo, ne, kaip sakyti, ieškojimų kelių, nereikia tų klaidų kartoti, labai daug perlenkimų, kiti galvoja, kad ten daugiau pasninkausiu, tai tą kūną suvaldysiu. Ignacas Loyola tą pačią klaidą darė, ne? Sakysim, tiek nusipasninkavo, kad norėjo nusižudyti. Įdėjo, kad depresija buvo patekę. Mažai kas išryškina tą faktą, ne? Nes paskui jis atsigavo ir štai jėzuitam patarė, jis per daug nepasninkavo. Tai tiek ir reikia pažinti savo jo galimybių ribas. Taip, kad čia labai įdomus dalykai. Tai vat, tu sako, kaip tą kovoti su kūnu, kasdieną kovoti. Tai, pirmiausia, prašyti Dievą, padėk man pažinti vis labiau ir labiau tave ir savo pašaukimą. Save kaip Dievo žmogų. Save kaip Dievo žmogų. O kaip jau minėjau, mūsų aplinka Lietuvos tikrai nepalankė pažinti save kaip Dievo žmogą. Pažinti save su orumu. Visi su orumu vienas kitą pažintume. Vienas į kitą žiūrėtume su orumu. Įsivaizduokit, kaip nuostabu būtų ką? Rimtai. Žiūrim vienas į kitą ramiai savo. Be jokios kritikos. Kas aš ką pastebėjau, Lietuvai mes labai nepykit, bet mėgstam žiūrėti į kito gyvenimą. Bet ne į savo. Aš nežinau, gal kiti irgi taip daro, bet aš apie Lietuvą. Čia to viena kelionė čia visai, nes nebom su bičiuliais, maldos komandos, eina. Kaip tas galvoj, plauk, baigit, sako, plauk. Pakalbam arba patylim geriausiai apie save pačius, bet negraužti save, bet arba pakalbėkime vienas apie kitą kažką tai šviesaus, ne? Bet, žinokit, labai sunku, kad nuo šviesos pasakyti. Nu, pabandykim, rimtai, o čia susėdė, žinai, nu, net nesugalvočiau, ką pasakyti. Na,
kokia situacija esam. Tai apie velnės paprasčiau kalbėčiau. Rimtai. Štai čia paskutinė vieta, šitas demonas jisai, kur kas gudriau veikia, kai iš mūsų pavogia va tą tikėjimą turinį. Gylų tikėjimą turinį. Kad aš esu šventosios dvasios šventovė. Net suklydęs ten toks ir toks aš esu. Jėzus nemirė už minę, jis už visą pasaulį, bet asmeniškai už mane. Ir šventąją dvasią, taigi vyskupas uždeda ranką arba per vykštą išlies, sako, imk šventąją dvasią, ne, asmeniškai. Sako, ten Romai, Jonai, ten kokia Renata ir panašiai, imk šventosios dvasios dovaną asmeniškai. Tai va, kiek mums reikia to tokio gilesnio pažinimo ir viens kitam, apie ką galėtume kalbėtis, ne? Kaip Dievas mumyse veikia, kokius dalykus padarė, gal kaip mes viens kitam kokie šaunus, gražus ir panašiai. Ne? Kažką tai tokio sugalvoti reikia vėl visiškai naujo, kas atitiktų švento rašto kalbėjimą, kas atitiktų psalmės, kaip sako šventas raštas, sako, kaip stiprinkite vieni kitus himnais, dvasiniam giesmėm ir taip toliau. Ja. Nu ir pasaulis, pasaulio ta kova tai tokia, pasaulio kova, nu tai, aš tai manau, kad pagrindinė kova yra su savimi iš tikrųjų. Su savimi. Nes pasaulis, aišku, jame pilna matom, dabar gyvenam pagoniškam, neopagoniškam pasauliu. Ar dėl to savokos nebus tikslios, kad mes prisikabinšim, taip, ne taip pasakėjai kitaip. Bet mintis tokia, tikrai pasaulis nebėra krikščioniškas, mes negalime įsivaizduoti, kad visi čia krikščioniai. Krikščionys yra ir palankus Jėzui. Ir nereikia tokios pretenzijos turėti. Tik tai aš manyčiau, kad reikia užimti atitinkamą poziciją, ką aš sugersiu iš to pasaulio. O kad ką man sugerti, tai vėlgi reikia pažinimo dovanos, reikia šventosios dvasios skyrimo. Čia reikia prašyti Dievę, apsaugok mano akys, ne apie kerkės, apsaugok ausys. Nes patys žinot, atsisėdi prie interneto skaityti žinių, aš turiu televizorių išmečiau. Bet visiškai nereikalingas daiktas. Bet dabar galvoju, kad ir prie interneto specialiai nakartą paėmau, galvoju, kiek aš laiko skaitysiu Delfi, ne, žinias. Pusantros valandos. Paskui galvoju, o ką aš ten sužinojau? Jeigu pasakytum, kad meldėjaisi pusantros valandos. Ar labai čia iš mūsų susirinkusių, kas nors galėtų pakelti ranką ir pasakyti, meldžiausi ištisą pusantros valandos. Nu, vienas kitas, ne, aš tikiu, kad yra, bet tikrai nedidžioji dalis, ne? Nedidžioji. O prie interneto pusantros valandos. Ir dar daugiau. Aš kažkas jau nereikia, gyvenimas nėra, kad jeigu melsias, ne, čia netinka, bet tai toks, visko reikia, ne, bet ką noriu, kad surasti tą tokį, ko man tikrai reikia. Čia mes per vieną dieną nepadarysime, bet su savo turėjo tvarką dienotvarkę. Ir ko man, kaip Dievo žmogui, kaip krikščioniai, kaip bažnyčios nariai, ko man reikia. Nes man vėl grįžtų dar kartą ir daug kartų galima galvoti. Aš esu misijoje. Ne, čia kaip kareivis misijoje. Nesvarbu, jūrininkas, kareivis. Aš esu misijoje. Mes šitą, jeigu tik pamiršti, tai tada atsipalaiduoju. Bet aš esu misijoje. Ir man būnant šitoje misijoje, kokie pagrindiniai turėtų būti mano veikimo būdai. Dabar mama, motina, kuri pagimdė kūdikį, jinai yra misijoje. Ir jai labai daug kas išsisprendžia savaime. Ne? Vaiką reikia maitinti. Reikia ten tos pampersus keisti, reikia laiko tepti, tai yra tas susidėsto pasaulis viskas. Jisai labai daug dalykų atpuola, bet lieka tie, kurie yra pagrindiniai, kaip motina liekančiai savo pareigas. Tai čia galėtų būti geras pavyzdys. Kaip ir mes irgi esam visi misijai, tam tikroji misija. Ir ta misija netruks, kažin kiek mes gyvensim kažkiek tai metų, kažkiek tai kas mirs 50, kas 60, kas ten 80 ir toliau. Esam stebuklingoje misijoje iš tikrųjų, nes kas yra žmogus, žmogus yra didžiulio paslaptis. Didžiulio paslaptis. Neatsakoma paslaptis iš tikrųjų, tik tai Dievas atsako. Iš protės gali galvodamas apie žmogaus buvimą. Tai štai mes esam misijoje ir tada su tam žiūrėti pasaulį, kad aš tai misijoje būdamas. Kažką tai turiu pasirinkti, kaip man tą misiją realizuoti. Turiu pasirinkti ir šventas raštas labai gerai sako. Gali pasilinksim, viskam savo laikas, bet sumokėti tą laiką, susirinkti, labai įdomi, man su alkoholikais labai gerai šnekėti šventą raštą turim. Bet dėl ko? Čia parašyta labai įdomi, gali sako išgerti, išgerk,
Aš ir šona tok diskursas. Bet tiem, kuris gali, kuris neužsikabina ir laiku sustoja. Įsivaizduot, kokia išminti šventam rašė. Tai mums šitoj misijoj už tai reikia pažiūrėti, ką aš galiu ir ko aš negaliu, ko man reikia ir ko man nereikia. Tas kovas su pasauliu yra tokia. Nes jeigu mes sakysim, viskas blogai, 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 ir atpažinti kitą vergus, nes kad pikto veikimas tai tikrai yra, žiūrėkit, visokių sektų prie viso gyvenimo mokyklų, ko tik tai nėra, dėbė, dėbė, dėbė. Ir visi išminties moko ir būsi geresnis, gražesnis, protingesnis ir taip toliau, taip toliau, taip toliau. Ten ar visokius ten simbolių kalbų, visokių satanizmų, kio tik to jie čia. Jo vien dokumentą Vatikanas, kur parašė gyvą vandens nešies, paprastai nerašo Vatikanas tokių ilgų dokumentų, nes vien perspėjimo 40 puslapių tas dokumentas. Tai įsivaizduot, kas pasaulyje dėl, ten štai, sako, kiekvienas žodis, už kiekvienas žodis atstovi jau pasaulio patirtis, ten nueidžia ir panašiai, panašiai. Tai va tiek už tai su to pasauliu, pirmiausia reiktų galvoti, kad, nu, pažinti geriau savo tokį, savo pašaukimą ir nebijoti, žinai, suklysim, vėl pasitaisai, katekizmą įmi pasitarį, dėl tos atsinaujinimo dienas yra. Nebus taip, kad mes čia, kaip traukinys ant bėgių, susirasi teisingą kelią ir niekada nebesuklysim. Ne, taip nebus. Štai vėlgi šventoji dvasio. Iš kur reiktų burtis tas maldas, visokias maldų grupės, ne, turėti bičiulių, su kuriais galima būtų kalbėtis. Neplepėti, kas ten ką padarė, bet tas labai būtų svarbu, aš manau, kad ir tą galim padaryti, atsirčiusiu, nes daug žmonių yra. Jeigu po du, po tris burtumėmės visi ir pasišnekėtumėm apie dvasinius dalykus, apie išgyvenimus, apie savo patirtis, apie savo rūpesčius, matytumėm, kas darytųsi. Iš tikrųjų, tai labai svarbu ir tai įmanoma padaryti. Jo mes tai tikrai normaliai darom, sueiti pagalvoju, pasišnekė 2, 3, 4, 5, 6 žmonės ir puikiausiai, iki savaitėjai. Kaip to atrodo tas, nu, ir be jokio baimė būti sukritikuoti. O kas, kad pasakysiu ne taip, tik kitas pataisys, kuris daugiau žino. Tai čia, žinai, tai čia būtų kova su pasauliu, o su velniu, tai ko man, tai ką su velniu. Ar palauksiu, spėsim tu klausimą. O su piktaja dvasia, tai kova, nežinau, aš tai manau, pati ko gero, kad tai primityviausia, nu, kaip jis, jeigu tiesiog, ne tiesmukai, jeigu tiesmukai kalbėti. Kokia kova? Nedaryti nuodėmę pirmą dieną. Sliau Dievą tikėti, ne? Pirmiausia, Dievą tikėti. Man melstis, eit sakramentų, katekizmą, žinai. Ir nuodėmę daryti sunkių. Viskas. Lengvų nuodėmę neišvengsi, bažnyčios mokymas aiškiai sako. Sunkių nuodėmę gali ir privalą išvengti, lengvų neišvengsi, bet su jom reikia kovoti. Viskas tai yra. Kai gal sielos ramybė. O tas labai gudrutis apgauna mus. Labai gerai apgauna. Ne tai pasakai, ne tai padarėjai, graužkis ir taip toliau, taip toliau. Tai labiausiai veikia per tos psichologinius, antropologinius dalykus. Arba per nuodėmes, per sunkias nuodėmes veikia, per tas visokias ten. Nu, aišku, dabar tie spiritizmai, čia, bet čia nesikartosiu visą tą, manau, kad čia labai puikiausiai žinote. Ten visokios ten, kaip sakiau, visokios mokyklos, ar privysia visokiausių ten, arba energetikas, be energetikos, ir taip toliau sveikatinimais ir visokie, kurie nuveda į šoną visą laiką. Tai va, taip pat tiesiog išlaikyti tokį, nu, tiesų kelią, blaivų kelią, pasvarstant, ko tikrai reikia mano kūnui, nepasidaryti lengvatikio, ne, nes dabar mes nesame, čia minėjot, labai manipuliuojami. Ką tik nori, aš jums gali teikti, ne, vieną dieną rašot kavą, kaip pavyzdys, vieną dieną rašot kavą gerti gerai, kitą dieną gerti, kad kava blogai, kitą dieną vėl, kad gerai, kad blogai. Tu dabar žinau, gerai tą kavą gerti. Sausą dieną gerai. Čia gali ką nori prirašyti, žinai, tai čia, už tai, iš tikrųjų, kitas, žiūrėk, kokie žurnalai, pašiant moteris pasiimė, kažkada taip pateko rankas kažkoks, gražus popierius blizga, atrodo, jau ten turinys turėtų būti, nu turinys nulinis. Tai tas piktosios dvasios veikimas toks, kad mes nepasiduotume lengvai tikystėje visokiam dalykam. Ir pirma kova, tai yra iš tikrųjų pirmas kova su nuodėme. Jau sunkiai, kaip Ignaco Lojolos, nes kalbėjimas labai geras yra. Pirmas etapas tokių tobulumo kelių. Sunkiai nuodėmiai ne, kategoriškai ne. Antras etapas yra, kad nepritarsiu jokiai lengvai nuodėmiai. Trečias etapas sieksiu vienybės su Viešpačiu Jėzumi Kristumi.
Tiesiog sieksiu, prašysiu, norėsiu, ne? Norėsiu vienybės. Nes jeigu mes galvom, kad paimsim ir pajausim vienybės su viešpačiu Jėzum Kristumi, dabar kiek čia mūsų susirinkę, kuris čia iš mūsų jaučia vienybės su Jėzum? Nereikia taip šnekėti, nesusirgsim. Duos Dievas malonę pajusti vienybę, tai duos. Išgyvenimą tam tikrą, ne? O šiaip tai jis neteina taip lengvai, ir neišgyvenime esmė. Išgyvenimas nėra pagrindinis tikėjimo dalykas. Pagrindinis dalykas mano lavankumas Dievui ir noras čia ir dabar šitą kiek dienų gyvensiu, išpažinti Jėzų Kristų kūnį atėjusi ir laikytis Dievo įsakymų. Tikėti prisikėlimu, viskas. Reikia viską labai paprastai sustatyti savo vietas. Tai kova su piktąja dvasia, tai tokia, sakyčiau, suverinanti. Nei ten jo sureikšminti reikia, nei ten jo bijoti reikia, tik reikia nedaryti blogų dalykų, tai va, nedaryk niekšybę, nuodėmio ir būsim saugus dėl to. O jeigu Dievas ir leis kokį išbandymą, ten suspaudimą, nu tai leisti, ką dabar padarysi, tai žinai, Dievo valia visur yra. Bet taip tu kryželių ištenka, žinai, gyvenimo kelionį. Tai va, žiūri, jau valanda praėjo. Tai va, tai gal dabar tokia rezumuota, ne viską rezumė padarykim. Tai šitoj kovoj, nu, pirmiausia, sakyčiau, vis dėlto svarbiausia save, priimti save kaip tikrai vertingą žmogų, turinti misiją ir tikrai pažengtą šventą dvasę. Apie charizmas man net nepaliečia, ne, charizmas yra tikras dalykas, bažnyčiai, tikras dalykas, bet jos ima veikti tada, arba tikrai pasireiškia tada, kai pirmiausia, aš atrandu save kaip Dievo žmogų, pažengtą šventą dvasę. Tai nėra tikslas, bet yra bažnyčios buvimo tiesiog pasireiškimas, bet tai nėra pagrindinis dalykas, bet jos tikrai yra, jos reikalingos bažnyčiai. Bet tai pirmoji vietai suprasti, priimti, pripažinti, kad aš esu šventosios dvasios šventoji. Ir čia yra tas svarbiausias dalykas, kad šventoji dvasia būtent reiškiasi savo bažnyčiai, tikrai reiškiasi. Reiškiasi sakramentiniu būdu, o paskui reiškia ir charizminiu būdu, ir taip kaip nori. Bet kai žmonės jau jie ima norėti tą Dievą realizuoti savo gyvenimą, nenorėti realizuoti Dievo buvimą, bažnyčių tą buvimą. Tai ačiū už dėmesį tada.